Treneri, bendrai apie rungtynes pirmajame kėlinyje pirmavot, lyg ir atrodėt geresni, vėliau kažkas nutiko, koks jūsų vertinimas? Nu, sunku dabar kažką daug pakomentuoti, reiks persižiūrėti video. Kažkur antram kėlinį paleidom tas rungtynes, bet labiausiai tai šiuo metu į galvą eina, tai to nesinorėtų gal daug komentuoti, bet to vieno žmogaus darbas, ką jis šiandien darė, tai man kosmos, mūsų net žaidėjų koja sulaužė, man buvo nesuvokiama. Ką jis ten toje aikštelėje čia dirba šiandien, aš nesuprantu, kosmos visiškas, pirmiausiai tas dalyks, o toliau peržiūrėsim, o kaip sakom, jeigu tai bendra paveikslą žiūrėti, tai papras dalyks, laimi komanda ta, kuri daugiau įmuš, reikia mušti. Įmuš sumuštus įvarčius, progas ir uždarys tas rungtynės, nebreikės ten vargti, bet neįmušė ir taip ir būntam futbol, neįmušė, įmušo tau. Turėjo dvi progas, dvi ir įmušė, nu, toks tas futbols. Na, traumas žaidimo dalis, bet kiek ta trauma iš tikrųjų Edvino pakeitė būtent tą psichologinį, galbūt stovi komandos, nes atrodo, kad šiek tiek po to epizodo lyg ir numušė kažkiek komandai tą visą upą. Nežinau, nu sunku pasakyti, gal kažkiek veikia, bet tas grubumo, tu teisėjos taikiams to grubumo, nu, nešvilpė tų baudų, nerodo, kur svarbiausia, nerodo, kur davė kapoti. Ir po to galia paleido grajų. Nu toks, tas išmuš. Tos mūsų užsieniečiai ten daug žino, kiek tu gali žaisti, nu, taip yra, iš sunku, aišku. Esam pabirę nemažai traumų, įeina jaunimas, aišku, lygiai verčių, sakykime, tokį timnį, arba atitai, nu, negali sakyti, išėjo jaunims neblogai, stengis neblogai sužaidė, bet, nu, yra kaip yra, nu, niek nepadarysi. Pratesimas dar vis tiek galima sakyti, šiek tiek sezono pradžia, kiek dar gal komanda nebuvo taip fiziškai pilnai pasiruošusi būtent tų 120 minučių atlakstyti? Ne, komanda yra pasiruošęs fiziškai pakankamai gerai, viskas yra gerai, bet sakau, muša tos traumus. Muša traumus, realiai dabar žiūrint visą sezoną pradžią, tai neturėjom vienų rungtynių, kur ta pati sudėtis sužaistų, 11-ukas startuotų. Neturim visą laiką, keičiasi, vat pereitos taurės rungtynėse vienam čiurnos raiščiai plyšo, kitam kaukolės kilo, prieš tai su Panevėžiu. Skrostikaulis vienam skilo, nu, va, toks, va, dabar koja, nu, ir, va, toks traumas ir niek nepadarys, tas išretėjams, nu, va, tas ir muša tokio, nėra toks stabilumo, kad ta pati komanda žaistų, ir tas rezultacija yra dabar, tai rotacija ir vis kažkur pametam tą ritmą. Nu,